metų pertraukus Vilniuje Litexpo parodų centre vyko tarptautinė turizmo paroda Adventur. Šiais metais daug dėmesio skirta per pandemijos metus suklestėjusiam vietos turizmui. Lietuvos miestai pristatė savo ekspozicijas, pažintinės ir edukacinės kelionės bei kitas programas. Savo paslaugas reklamavo spa ir pramogų teikėjai. Birštonas taip pat pristatė savo stendą. Miestas parodoje pristatytas kaip sveikatos ir harmonijos kurortas. Stende įsiskyrė sanatorija Versmė, kuri parodos lankytojus vaišino mineralinio vandeniu. Spa Vytautas reklamavo savo išskirtinės paslaugas bei degonės terapiją. Na, o savivaldybė visus pakvietė dalyvauti po pertraukos vėl organizuojamame Birštonas jazz festivalyje. Pasižiūrėkime. Tai praėjusieji metai buvo įdomus metai, pilni iššūkių ir sprendimų, kaip ką daryti kitaip ir kaip prisitaikyti prie kintančios rinkos, nes pandemija jinai padiktavo savo tendencijas, reikėjo užsidaryti, kai reikėjo užsidaryti ir reikėjo sparčiai atsidaryti ir būti įdomiem ir vėl laukti ir kviesti atvykstančiųjų Birštono kurortą svečių, nes juk Birštono kurortas jisai skirtas sveikatinimui, o sveikata šis laikais jinai yra labai svarbi ir Birštonas gali tom padėti. Tai praėję metai jie tokie buvo, gal skaičiau, šuoliuojantys. Turistų buvo, mes džiaugiamės, kad vietinės rinkos turistai, tai yra lietuviai, jie pirmiausiai grįžo į Lietuvos kurortus, tai taip pat ir Birštono kurortą. Suintensyvėjimas, aišku, jeigu žiūrėti į skaičius, tai tikrai buvo šiek tiek daugiau negu 2020 metais, bet 2020 metais tai tiesiog buvo mažiau galimybės dirbti ir kviesti atvykstančiuosius. Viskas žiūrim pozityviai, manom, kad viskas bus gerai, tiesiog reikia prisitaikyti prie naujų tendencijų, o ne tendencijos jos tokios, kad žmonės ieško tvarumo, ekologijos, jiems yra svarbu gamta, pats Birštonas yra gamtoje ir mes tą gamtą taip pat saugome, jie ieško naujų paslaugų taip pat yra, tai beje praėjusiais metais buvo atidaryti du viešbučiai, viešbutis SE ir viešbutis Ego Spa, ir kavinių buvo atidaryta naujų Birštone, tai negalima sakyti, kad buvo labai blogi metai, galima sakyti, kad jie buvo vidutiniškai puikus, tai ir pagal prognozę sakoma, kad 2024 metais turizmas jau turėtų grįžti į normalias vėžes, taigi mes sakom, dar šiek tiek kantrybės ir tikime, kad vėl viskas bus gerai. Na, o žmonės, į ką labiausiai kreipė dėmesį į Birštonį atvykę pasisvečiuoti, kas jos labiausiai domino? Pirmasis faktorius, dėl ko atvyksta, tai yra dėl sveikatinimo, juk tai yra kertinis akmuo, dėl ko esame kurortas, tai būtent sveikatinimo faktoriai, kurie yra nesiejami nuo gamtos, tai antrasis traukos būtų kaip objektas, sfera, tai būtent yra gamta, tas išskirtinis Nemuno upės landšaftas, miškai, esame parengę naujų maršrutų ir pėsčiomis, ir dviračiais. Ir trečiasis faktorius, tai yra paslaugos, kurios yra užprieinama kaina ir jos yra patogos ir jos yra įvairaus spektro lankytojams. Tai nuo tų, kurie renkasi reabilitaciją, sveikatinimą tą vadinamą, mediciną, tie, kurie renkasi investuoti į savo sveikatą, kol jie dar yra sveiki ir tai vadinamoji prevencija, tam, kad būtų dar sveikesni ir stipresni. Ir trečiasis segmentas atvykstančiųjų, tai yra būtent tie, kurie atvyksta dėl įvairių aktyvaus ar pasyvaus laisvalaikio formų. 22 metai, lyg tai pandemijos pabaiga jau matyti. O kaip Birštonas tam pasiruošęs ir ką pasiūlys naujo savo svečiams? Na, ką pasiūlys naujo? Tai aš linkiu Birštonui, kad tas naujas tai būtų tai, kas yra šiek tiek nukelta seno. Tai ir tas pats džiazo muzikos festivalis, laukiam, nesulaukiam, šiais metais turėtų įvykti pilnu pajėgumu vykstanti miesto šventė birželio mėnesį. Ir be abejo nepaminėjau, kad ir vasario mėnesį švęsime savo Birštono vardo jubiliejų, buvo 640 metų. Tai aš manau, kad tas ta naujovė bus grįžimas į savo vėžes, kai galėjome viską vykdyti pilnu pajėgumu ir pilna apimtimi.
Na, jums kaip Birštino merei, kaip atrodo, kokie metai buvo Birštinui turizmo požiūriu prie metai? Na, žinot, turbūt vieni iš prasčiausių. Per jau tiek metų darbo neteko dar patirti tokių pojūčių, kokie buvo dabar. Praktiškai ir visos įstaigos buvo uždarytos, nevykdė veiklos, karantinai buvo paskelbti. Na, žinoma, kad turizmo sektorius ir sveikatos sektorius nukentėjo labiausiai. Tai tikrai metai buvo prasti. Tačiau, kai tik buvo galima pradėti dirbti, reikia pasakyti ir optimistiškų gaidelių turi nuskambėti, tai visos buvo pasiruošę tikrai puikiai ir tiek sanatorijos, tiek mūsų spa viešbučiai, tiek kitos įstaigos atsidarė ir tikrai žmonės keliavo vasarą, ypatingai vasarą, džiaugiasi tuom, kad yra tokia vieta kaip kurortas, Birštono kurortas, kur gali atgauti jėgas. Po sakykim, sunkių susirgimų, po ligų, arba šiaip po darbų. Tai aš manyčiau, tikrai jie nebuvo, vienpusiškai negalima charakterizuoti, kad čia tik tai blogi. Atidarius tikrai pagerėjo tą situaciją. Na, kaip jums atrodo, į ką žmonės daugiausiai kreipia dėmesį atvykę į Biršną? Kas jiems labiausiai patinka mieselį? Va čia reikėtų klausti tų, kurie atvažiuoja. Bet aš manau, kad tos paslaugos, kurias jie gauna, jiems yra labai svarbu. Ko gero yra labai svarbu, ką jie mato išėję iš tų įstaigų. Tai yra aplinka, tai yra tas grožis gatvės, šaly gatvėj, na, sakykim, gėlynai, parkai. Ir tai yra labai svarbu tiems, kurie atvažiuoja. Mūsų krantinė, kurią labai mėgsta pasivaikščioti, mūsų dviračių takais, kuriais irgi taip pat mėgsta pasivažinėti. Na, yra daug tų vietų, kur tikrai turistas atvykęs į Birštoną, aš manau, jam yra labai svarbu, kokia yra aplinka, ne tik kokios tos paslaugos yra teikiamos. Tai čia vėlgi įvairiapusiškai turėtumėm žiūrėti šituos dalykus. Na, šiais metais, ką Birštonas pasiūlys naujo? Ką galima tikėtis atvažiavus ir pamatyti to, ko nematėme anksčiau? Na, žinot, užbaigsim tuos projektus, kuriuos esam pradėję, tai yra mūsų įvažiavimas paradinis arba centrinis jaunimo gatvė. Taip pat daugiafunkcinis sporto centras, kuris, na, jau dabar po truputį atveria vartus, kaip aš sakau, duris tiems, kurie nori sportuoti. Bet iš tikrųjų turėsim atidarymą, iškilmingą atidarymą, tai vat pasiūlysim. Sugrįžta tradiciniai renginiai, kuriais labai džiaugiamės. Tai yra ir džiazo festivalį planuojame ir būtent festivalį, kad jį turėtų įvykti. Kurorto šventai, kurią kviesim visus atvykti. Na, sugrįžta tie tradiciniai renginiai. Aš manau, mes galėsime juos organizuoti. Na, tai bus iš tikrųjų ne nauja, bet truputėlį primiršta, bet reikia grįžti prie tų senų tradicijų, kurios buvo puikios, geros ir toliau jas tęsti. Na ir ką pasakytųte tiems, kurie norėtų aplankyti Biršną, bet galbūt niekada nebuvę ir nedrįsta? Atvažiuokit, pas mus labai gera, paslaugos puikios, iš tikrųjų personalas ir žmonės yra pasirengę teikti pačias geriausias, pasiūlyti pačius geriausius, reiškia, procedūras ir tas paslaugas kokybiškas. Na ir aišku, miestas yra sutvarkytas ir laukia visada turistų, atvažiuokit, nesigailėsit, pailsėsit, įkvėpsit jėgų, sveikatos ir manau, nenusivilsit.